Sveiki, šio video gale bus konkursas, pamatysit, ką galit laimėti savo arba savo vaikučiam, tai pasilikit iki galo ir galbūt tu bus nugalėtojas. Kas matėt mano praeitą vlogą, žinot, kad šiais metais mes Leonardui ir Adamui taip pat darysime advento kalendorius. Tai šiandien iš tikrųjų ta diena, kai aš atpakuosiu visas dėžes. Žiūrėsim, ką dėti į advento kalendorių ir mes dar galvojam, jeigu liks labai daug visokių dalykėlių, mes padarysim galbūt su Luku dar vieną advento kalendorių arba kažkokią tai dovanų dėžutę ir padovanosim kažkokiam tai vaikučiui, net neįsivaizduoju, kiek tenais visko liks. Būdama ligoniniai sugalvojau, kad reikėtų iš tikrųjų parašyti kelioms kompanijoms, galbūt norėtų bendradarbiauti su mumis ir sukurti Leonardui advento kalendorių, nes, kaip žinot, šiais metais aš nelabai turiu galimybės vaikščioti po parduotuves ir ten rankioti visus tuos dalykėlius, o dovanų turi būti 24 ir 25 jau kalėdų rytas. Tai iš tikrųjų darbo, ką veikti yra daug, apmąstymų, ką tenai surinkti, ką tenai įsidėti yra daug. Mes darom ne vien, kad ten būtų kažkoks tai saldus kalendorius, bet ir kažkiek tai daiktai. Todėl jo, šiais metais galimybės labai nebuvo tokios, kad apsipirkti, nes vaikščioti yra sunku, tai sprendžiau parašyti porai kompanijų ir iš tikrųjų visoms kompanijoms, kuriams parašiau, jos sutiko bendradarbiauti, tai labai džiaugiuosi. Kadangi Adamas dabar miego, aš turiu porą laisvų valandėlių iki kol ateis pas mane kineziterapeutas. Mes pažiūrėsim, ką gavom ir supakuosim kalendorių. Galbūt nesupakuosim, bet bent jau atrinksim daikčiukus. Tai va tiek, visko žodžiu mes turim, bet prieš man pradedant viską atpakuoti ir atidarinėti, man reikia viską nufotografuoti, nes vis tiek aš norėsiu pasidalinti Instagrame su jumis, ta prasme, apie kompanijas, kurios sutiko bendradarbiauti, nes čia tokie kaip ir barteriniai mainai ir gavosi. Tai, žodžiu, jo, reikia viską dabar nufotografuoti, pasižiūrėti ir tada jau galėsim komponuoti kažkokį tai kalendorių. Čia yra kaip du tokie dalykėliai, tai čia yra tiesiog saldainių dėžė. Žodžiu, taip jinai atrodo. Ir ją mes atidarysim savaitgalį su Leonardu, bet iš jos kažkiek tai ištrauksiu dalykų į kalendorių, nes realiai, man atrodo, vieninteliai saldainiai bus va iš šitos dėžutės į kalendorių, o tą dėžutę noriu kaip ir atskirai nufilmuoti. Ir tada yra štai šitokie dalykėliai, čia yra trintukai labai faini ir jie išsiardo, kaip žaisliukai trintukai. Yra pora ir Adamui dalykiukų, bet aš net neįsivaizduoju, man atrodo, mes Adamo dalykus pripakuosim prie Leonardo dalykėlių. Tai pirma kompanija yra Japoko, o saldainiai tai čia yra iš Japonijos, tai tapsai japoniški saldainiai. Tada mes turim Smagu Ramu. Jūs pasižiūrėkit. Ir Smagu Ramu mes turim labai daug tokių visokių dalykiukų, kaip žinot, maigyti, stresui numalšinti, visokie va tokie poputai čia, žinokit, vieną Adamas net jau dabar daviau žaisti iškart, labai patinka, ypač va dabar tokio amžiaus, 10-12 mėnesio, labai patinka, žinot, viską spaudyti, čia dar tokie mokomieji, va matot surašyti skaičiai, labai faina kompanija, va tokių vaikiškų dalykų, man atrodo, čia kiekvienam vaikui atrastumėt kažką ir kažkas patiktų jiems. Tada iš Nieko leidyklos Nieko Rimto turiu 2 knygas. Štai taip jos atrodo, tai šitas sniegynai bus Adamui ir čia labai fainiai taip viskas atsiverčia irgi, kai žiūri, o šitą Būk mandagus kaip drakonas, tai labai fainas bus Leonardui toksai knyga paskaityti, nes čia yra visokios situacijos ir aprašyta, kaip reikia elgtis. Tokia labai iš tikrųjų graži literatūrinė kaip knyga. Tada iš dar vienos kompanijos, aš visus pavadinimus viskas surašysiu ir linkus numesiu apačioj, žinokit. Jeigu norėtų pasižiūrėti, tai mes turime štai šitokią knygą, kur viduje yra prožektorius. Ir tu tą prožektorių įkiši va čia ir tada tu kaip švieti ir matosi. Ir turi surasti paveiksliuką, tarkim, surask kaulus. Ir ieškai kaulų, arba čia yra kaulas to prožektorium.
Na, o čia bus Adamukai spaudyti, arba Leonardai, ar Adamukai, nu žodžiu. Tada iš dar vienos kompanijos mes sulaukėme Adamukai. Magiška knyga spalvinti. Čia tokia šiaip knygutė, man atrodo, užrašinė. Labai įdomų dalykėlį. Čia gali bet kokias formas padaryti, kaišioti šiaudelius. Ir tada mes turim verti sagutes, va tokias va žaidimą, tai čia bus Leonardui. Čia tarp kitko buvo iš Monty. Iš Monai Kids mes turim tokias korteles. Aš nelabai suprantu dabar, ką su jom daryti, bet kai mes provokuosim, tada labiau suprasim. Na ir iš Čiokės mes turime pūzlių. Ir kremtuką labai fainą Adamui, dabar kaip tik jam dantukai didyksta. Tai turim štai tokią mini pūzlę ir turim didesnę pūzlę. Čia 3 metų vaikučiui ir čia labai faina, nes ją, žodžiu, reikia sudėti, o po to gali ją nuspalvinti. Ir turim tokį va kremtuką labai fainą Adamui. Tai va tiek visko mes turim, iš tikrųjų čia tikrai išeis didžiausias kalendorius. Ir kaip matot, labai visko daug, tikrai išeis didžiausias kalendorius ir man dar atrodo, kad mes turėsim dar galimybę padaryti kitą kalendorių ar savo važiuoti žaislų dėžutę ir nudžiuginti tiesiog kitą vaiką. Nu va, kadangi dabar jau viską kaip ir atpakavau, nufotkinau, nufilmavau, galėsiu pasidalinti, tai dabar reikia tiesiog sudėti 24 dovanas ir viskas. Tai galvoju, net neįsivaizduoju. Reikia daryti gal 10 saldžių ar kiek čia gausis. Šitą žuvytę paimsim, čia yra saldainių žiedas. O kaip pretzels ląstelės. Kažkokios tai kaip gumos, bet man atrodo, kad jos gali būti labai rūgščios. Bet vis tiek paėmėm šitas gumas. O čia kažkokie tokie kaip saldainiai jogurtiniai. Gerai, paėmam ir šitą. Kaip aš dabar pakelsiu? Palaukit, tuoj. Ok. Nu, nėra dar sunku pasilenkti. Man atrodo, kad... Šitą būtinai, bet man atrodo, dar čia baterijos gal dedas. Taip džiugu, žinokit, kad mes šiandien tą kalendorių atsirinksim, nes kai aš atsirinksiu tą kalendorių, kai mes jį supakuosim, man bus rami galva ir aš galėsiu pradėti ruošti sanatorijai. Tai dabar žiūrim. Tarkim, 1 diena. Tas saldainis, ane? Gerai, saldainis. 1 diena, aš norėčiau už pusę valandos jau ateis kineziterapeutas, tai man čia reiktų paskubėti. Rytoj dar einu į kirpyklą ir niek negaliu apsispręsti, ar man nusikirpti plaukus iki pečių, ar tiesiog palikti ilgus. Aš turėjau kažkada iki pečių plaukus ir aš dar vakar pažiūrėjau, tas fotkės gražiai atrodo, bet aš nežinau, noriu aš ar ne. Neįsivaizduoju, gerai, grįžtam prie kalendoriaus. Gerai, tarkim, 1 diena. Šitas saldainių žuvytė. Tada, tarkim, 2 diena. Šita pūzlė. Tada 3 diena. Šitas kortelis. 4 diena. 4 diena, tarkim, visos toksai kaip mažų dalykėlių, toksai packages. 5 diena saldainiai. 6 diena tas žaidimas sagutės. 7 diena Tyreksas susidėlioja. Vėl, tarkim, saldainiai. Čia yra saldainis kaip žiedas toks mamams. 8. 9 diena. 10 diena, tarkim, knygutė. 11 diena šitas panda. 12 diena šitas žaidimas. 13 diena saldainiai. 14 diena knygutė. 15 diena toks žaidimas. 16 diena saldainiai. 17 diena spaudyti. 18 diena knygutė. 19 žaidimas kaladėlės. 19, 20 diena saldainiai. 20, 21, 22, 23, 24. Man dar reikia 4 dovanėlių. Dar pamiršau, kad aš turiu tuos trintukus. Tai bus va šitie trintukai. Čia yra tokie kaip žaidimai trintukai. 1. Tada puzlė, 2,
Trečia ta kaladėlių žaidimas, ar kas čia yra? Ai, čia yra kreidelės. Čia yra kreidelės, žodžiu, viduje. Ir tada dar aš turiu saldainių. Dar turime šitų saldainių. Širdučių. Tai bus dar tie saldainių širdutės. Žinokit, aš galvojau, kad čia man labai daug liks, bet dabar pasižiūrėjau, kad man čia praktiškai viskas ir susipakavo į tą kalendorių. Dar aš jį turiu va tiek va Adamui visokių dalykėlių, bet aš galvoju jam taip pripakuosim arba gal čia iš vis su kalėdom padovanosimės jam, nes šiais metais jam atskirai kalendorius nedarysim, va kitais metais jam bus 2 metai, jis supras, nes dabar tai jis nelabai žinot, ką supranta, tai kartu su Leonardo tai darys jo. Va, noriu parodyti, va tiek va visko ir teliko, žinokit. Šitą dar galvoju, Adamui pridėsiu prie dovanos, nes šitas jam labai patiks. Ir gal šitas pultelis jam patiks. O daugiau tuos visus kitus, gal va šitos va visus padovanosiu, kam nors sudėsiu į dėžutę. Nu va, pradėjom pakuoti mes advento kalendorių, Lukas pakuoja tiksliau. Ir... Mokai kitą pakuosiu, kad kalendorius. Gerai. Žodžiu, viską va taip išskirstėm, tai buvo toksai saldainių didelis pakelis, tai mes jį išardėm ir prie kiekvienos realiai dienos bus po saldainį. Tai čia vienos dienos bus tokios geresnės, tarkim, kokią knygą ar ten dėlionę žaidimą, kitos dienos paprastesnės, toks kaip va šitas, ką žinau, kaip senas maigitukas ir saldainis, bet vis tiek bus fainai. Pakuosim taip kaip praeitais metais. Pakavom tiesiog į paprastą va tokį popierį ir ant kiekvienos užrašysim po numerį dienos ir jis turės ieškoti to skaičius. Vienas, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Žodžiu, tiek valika Adamui, tai mes jam sudėsim viską po kalėdų eglę, žodžiu. Nedarom jam kalendorius, nes čia neužteks jam šiais metais. Viską dedam po kalėdų eglę. Leonardai va prikliuosim dar didžiaurų kalėdų. Tų, kad būtų smagiau. Visai šiais metais pasiruošėm, bet nepagalvojom apie padekoruoti. Nors praeitais metais mes nedekoravom, nieko. Taip buvo viskas. Dabar aš nukraustysiu ir čia sudėsim tada visus, ne? Kažkada gavom, Urtė pradėjo mokytis su gitara groti. Gavom vieną dovaną po eglę gitarą, na. Aš kalėdų rytą sėdžiu. Urtė, o kokia gera gitara, na. Tai taip sėdžiu. Ar patink vaikai dovana? Ačiū, mama. Kabinsim ant eglutės ir kiekvieną dieną atidarysi po vieną dovanėlę. Taip, Anis, mes šitą didį. Čia yra skaičiai, Bet matai? reikės ieškoti, kur yra numeris 1. Žiūrėk, matai, yra čia 15, 22, va 1, žiūrėk. Va. Mano didį. Ne šiandien, jau Dar reikia biškį palauk porą dienų. kaip pas... Parodysi broliui dovanėlę? Kaip tu magui visus susišiaušęs? Au, kako. Myliu. Myliu tave.
nusiųsti. A tu patenkins, kad tu taip pat Einu esi tokių dovanėlių? pafilmuot. Pafilmuot? Sakyk labas. Labas, aš tave myliu. Aš tave myliu. Bet tu nemyliu. Iš tiesų, štai tokia žaisliukų dėžutė liko ir labai noriu vienam iš jūsų ją padovanoti. Tikriausiai vienam iš jūsų vaikų ją padovanoti, geriau taip pasakysiu. Tai taisyklės labai paprastos, tai palikit komentarą su savo vaikučio amžiumi. Taip pat nepamirškit paspausti subscribe mygtuką ant mano YouTube kanalo. Pasiekite, jeigu norite Instagrame ir TikTok'e. Ir aš išrinksiu vieną nugalėtoją, kuriam atsiųsiu visą šitą dėžutę. Ir jūs taip pradžiuginsit savo vaiką, o galbūt patys apsidžiaugsit, jeigu esat jauni ir tikrai norit laimėti. Labai lauksiu jūsų komentarų ir tikiuosi apsidžiaugsit gavę štai tokią dovaną.